Su džiaugsmu pranešame, kad Tarptautinė astronomų sąjunga visame pasaulyje šiemet švenčia savo 100-ąjį jubiliejų. Įsikūrusi 1919-aisiais, ji iki šiandien skatina viso pasaulio astronomus bendradarbiauti ir keisti surinktą informaciją. Lietuva taip pat aktyvi šios sąjungos narė. Ta proga, trumpai apžvelkime Lietuvos astronomijos istoriją. Jis siejama su Vilniaus universitetu, kur 1753-aisiais buvo įrengta pirmoji profesionali astronomijos observatorija. Tada lietuviai stebėjo Saulės ir Mėnulio užtemimus, Merkurijaus tranzitus, taip pat asteroidus ir kitas planetas. 18 amžiaus pabaigoje Lietuvos astronomai pasirinko dvi pagrindinės tyrimų kryptis – Saulės dėmių stebėjimą bei vizualinę žvaigždžių fotometriją. Žvaigždžių fotometriniai tyrimai Lietuvai leido gilia šaknis. 1965-aisiais sukurta septinspalvė Vilniaus fotometrinė sistema davė daug mokslinių rezultatų, klasifikuojant žvaigždes, nustatant jų pagrindinius parametrus ir tiriant mūsų paukščių tako, galaktikos struktūrą. O prieš 50 metų, 1969-aisiais, 70 km nuo Vilniaus, pradėjo veikti Moletų astronomijos observatorija, kuri džiugina mus iki šiol. Observatorijoje veikia trys teleskopai, kurių didžiausias net 165 cm skersmens savo dydžiu ir modernia įranga įslenkia visus Šiaurės Europos šalių teleskopus. Su juo vykdomi žvaigždžių fotometriniai, astroseisminio aktyvumo ir radialinių greičių matavimai, egzoplanetų tranzitų stebėjimai, o nuo 2016 ir didelės skiriamosios gebos spektriniai žvaigždžių cheminės sudėties tyrimai. Mažesnis, bet plačialaukis teleskopas yra įdarbintas asteroidų stebėjimui. Jų iki šioliai aptikta net 600, kai kurie iš jų grėsmingi Žemiai. Lietuvos astronomai labai vertina ir tarptautinį bendradarbiavimą. Jau 20 metus organizuoja tarptautines mokslinės mokyklas. Į jas atvyksta jaunieji astronomai iš daugiau kaip 20 pasaulio šalių. Be to, Lietuvos mokslininkai aktyviai dirba ir visos Žemės teleskopo, Gaia-ESO spektrinės apžvalgos, EUROPLANET, aktualių objektų Keplerio, Gaia, TESS ir PLATO kosminiams teleskopams stebėjimo konsorciumuose. Taigi, sveikiname visą astronomų bendruomenę. Geriausi linkėjimai iš Lietuvos. Su gimtadieniu!